Kaip ir išradau naują technologiją ir visai pasiteisino. Užpilami blokeliai, house blokeliai, apatinė dalis, kadangi gruntas biškiai atremia, dėl milijono priežasčių yra 25 pločio. Bet jeigu aš kelsiu visą sieną, čia yra stipriai maudamo lietaus, todėl silikatiniais blokeliais kelsiu biškiai aukščiau, o nuo žemės kelsiu užpilamais blokeliais. Bet aš jeigu kelsiu tiek, kiek suplanavęs, čia tų pastatų yra, kai sako 4 pastatai iš karto, gaunasi pakankamai brangu. Nes kubinis metras tiek 20-tuko, tiek 25-tuko kainuoja panašiai, tai aišku, į 20-tuką 20 pločių įeina daug daugiau blokelių negu į 25. Be to užpilti betoną, čia reikia užpilti 25-tuko virš 20 cm, apie 20 cm. Šituo atitinkamai reikia užpilti tik 15 cm. Tai ketvirtis betono taupusi, jeigu pereinu prie siauresnių blokelių. Problema tas perėjimas, bet padarau tokius kanalus, supjaunu srieginį strypą, o taip gražiai atrėmiau, visi kuo gražiausiai atsirėmė dešinę pusę, kur remiasi ant klijų. Kairį išveckiau, kad įrės nereikėjo. Dešinę pusę, kur remiasi ant klijų, įpjaunu biškį giliau, kairę, kad biškį strypas pakeltų maždaug tokį aukštį, kokį pakelia dešinę pusę klijai. Puikiai viskas susimūrijo, kai sakant, greitis, aš nežinau čia. Tik tai pirmą eilę, gal, nežinau, praktiškai tas pats mūrijimo greitis, gal 20% lėtesnis, gal 30%, bet tai tik pirmą eilę. Ir vat šitam gabaliukui aš paskaičiau, kad aš čia taupysiu apie 500 eurų. Tai va, kaip sako, tokie išradimai. Kaip pereiti prie siauresnių blokelių, užpilamų siauresnių blokelių.